Duok man raudot, kol mes greta. Kol aš nepasitrauksiu, tol mano ašara tarytum aukso monetą tu pajėgsi įspauduot. Tokia ryškijoje lieki, kaip sėkloje išlieka didis medis. Kai krinta vaisius, dūžta pirmapradis, tavasis atvaizdas iš skausmo atsiradęs. Taip gaublyje žemynų kontūrus meistrys teraižo, kol pasiduoda kartografo braižui. Iš nieko gimusi viešpatyje. Taip iš raudos gims visados erdvė, kur meilės visata gyvena. Kol tavo ašara sumiš su mano ir dangų paskandins prišaukus naują tvaną. Traukos gale neragink pikto potvynio kaip mėno, neskatink vėtros. Aš ir pats šiandieną geidžiu nurimti jūrų patale. Nešauk Vilnies ir šiaip ganės jai įniršio, nestiprink vėjo šuorų, nedūsauk, nes alsuojam vienu oru. Atimti iš manęs jo likučius nedora. Elegija skirta Lady Markham. Žmogus tai sausuma, mirtis tai vandenynas, jo dalį savyje be pėdsako skandinas. Gelmė apsiaučia mus, nors viešpatės galybės tarp žemių ir vandens nubrėžtos griežtos ribos. Bet bangos ūžauja, staigiais verpetais auga ir jūra traukėsi paglemžus mūsų draugą. Tuomet ir sausumoj nesustabdysi srauto, upokšniai ašarų patvinsta lygi skliauto. Savasias nuodėmes balsu aprauda sienos ir trunka šermenys ir kaupiasi kartėlis. Bet verksmas daugina nusidėjimų svorį, mes tvano šaukiamės, nors viešpats jo nenori. Žmogus pasirenka nuodingo roklio kelią, jei ašarom save pikčiau nei angis gelia. Netikę akiniai, jie kliudo mums atskirti, kur esam mes, kur ji anksčiau patyrus mirti. Ja vandens pavogė, tačiau nesunaikino. Vilnis praošusi viršum slidaus uolyno palieka mezginius ant smėlio, nei karūną ir lygiai kaip mirtis pagražina jos kūną. Rytiečiai amatą mislingą prasimano, jie molį kaitina, kad gautų porcelianą. Taip duobėje, kuri be gailesčio tirpino jos kūno deimantą, safyrą ir rubinį. Įdės materiją, kol viešpačiui paliepus, visatą suardys rūstingo teismo liepsnos. Ir atsinaujinęs tarytum siela tyras, tas kūnas vėl sušvis kaip grožio eliksyras. Praranda pajėgą beprotis Marių šuolis, nes kūniška mirtis lyg jaunesnysis brolis. Iš to vyresniojo, iš nuodėmių vergijos visus išlaisvino jos nuogas kalavijas. Bet jas abi nudės, abi nukaus teisėjai, į kur čia tamsumoje traukėsi laimėję, abi palaidojus, ji pelnė didžią tylą. Kur nuodėmės nėra ir skausmas neprabyla. Sakau, nemiršta tie, ko nebaugina kapas. Ji amžinai skaisti ir šičia yra anapus. Jos dvasiai suteikta taip pat kita malonė, pažinti atgailos ir atleidimo skonį. Baltam paviršiuje net ir šlakelis juodas, taip krištolą įskels nepastebimas nuogas. Velės žygdarbių šešėlio tobulybei, kad nusilenktume neklystančiai esybei. Kaip skrieja angelai tauriojo apoteozei, o skrydis spartina jos garbindamas mozę, ji kyla vis aukščiau, jos greitis šimteriopas, nes mūsų ašaros jos kopėčių pakopos. Džiaugiuosi, nes žinau, taip myli ją kūrėjas, jo grauda net mirtis prieš laiką atskubėjus. Džiaugiuosi, nes žinau, kad jos dora stebuklas. Nepaisant titulų, jos norai buvo kuklus. Ir jos akivaizdoje tu negalėjai klysti, paikai kartodamas, ne moterį draugystė. Tačiau gana kalbų, nes tokį širdingumą, švelnumą, išmintį visų vertybių sumą mes regim seniuose, o josios amžius žinia trumpas. Taigi,
Pradėjom kitimu, tai sveiki atvykę į kitimą, viskas keičiasi, taigi sveikiname Medą. Na, kad ir kaip bebūtų, išgirdo tikiuosi šio žodžius, nepaisant kažkokių techninių kliūčių. Kitą kartą gal bus kitaip, nes viskas kinta. Tai žinia, su atidarimu.